Gerbiami susirinkusieji, iš tikro džiaugiuosi, kad galiu sveikinti Lietuvos mokslo akademijos vardu tokį gausų būrį susirinkusi į šios dienos mūsų forumą, diskusiją. Na, neslėpsiu, kad idėja gimė pono Medalinsko galvoje. Idėja gimė išplėsti jo organizuojamas diskusijas Lietuvos žinių redakcijoje. Ir prieš porą savaičių jis apsilankė akademijoje ir pasiūlė štai šitą planą organizuoti įvairaus pobūdžio diskusijas Lietuvos mokslo akademijos aplinkoje rūmose. Iš karto noriu reaguoti į tai, ką ponas Medalinskas pasakė apie nereikalingumą akademijos. Vrublevskių bibliotekos tikrai jūs užtikrinu ir Lietuvos mokslo akademija išliks, ir Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka išliks tokia, kokia jinai yra, bet aš tikiuosi, kad biblioteka pagražės ženkliai, sugebės renovuoti pastatą, susitvarkyti ir sudaryti skaitytojams savo tikrai ženkliai geresnės sąlygas darbui. Po nepriklausomybės atkūrimo Lietuvos mokslo akademija labai ženkliai pasikeitė. Kaip jūs žinote, iki nepriklausomybės atkūrimo tai buvo, kabutėse galime sakyti, mokslinių tyrimų ministerija, kuri valdė institutus, reguliavo, ką jie turi daryti, turėdavo atsiskaityti institutai. Po nepriklausomybės atkūrimo akademija tapo personalinė akademija, nebeturi jai prie pavaldžių mokslinių tyrimų institucijų. Nežiūrint to, jos veikla tapo orientuota į tokias aktualijas, kurios yra būdingos ir vakarietiško tipo akademijom. Tai trys pagrindinės tokios kryptys. Pirma kryptis tai yra ekspertinė patariamoji funkcija. Antra funkcija tai yra mokslininkų ir mokslinių tyrimų skatinimas. Ir trečia labai svarbi funkcija, į kurią mes atrodo labai taikliai šiandien pataikėme, tai yra komunikacinė funkcija. Organizuoti diskusijas, priimti konferencijas po šiuo stogo akademijos, svarstyti pačius įvairiausius klausimus. Tai kada apsirankė ponas Medalinskas akademijoje ir iškėlė šią idėją, tai praktiškai neliko nei man, nei akademijos prezidiumo nariam abejonių, kad mes žinome, turime sakyti šiam renginiui taip. Jeigu kalbėti iš mokslininkų pozicijos, tai vienas tik tai yra pavojus tokių forumų ir diskusijų mokslininkam ir autoritetingom moksliniam organizacijom, tai yra, kad kalbėdami, sakysim, apie socialinius, visuomeninius reikalus, apie politinius reikalus, autoritetingi mokslininkai, nebūdami vienos ar kitos srities specialistais, nesukurtų visuomenėje iliuzijos, kad tai, ką jie sako, ne visiškai gerai žinodami, kad tam yra mokslinis pagrindas. Tai aš tikiuosi, kad taip neatsitiks su šių diskusijų dalyviais mokslininkais. Ir tikiuosi, kad šis forumas ir šiandien, ir jeigu jie bus iš tikro testiniai, kaip mes planuojame, kad juos tikrai lydės sėkmė. Ačiū Jums visiems, kad atvykote.